Judam. Važiuojam, aš pasiruošęs. I'm fucking ready. Let's go. Simpsonai, Simpsonai, ilgai man nematyti. Ilgai nematyti, ilgai negirdėti vaikystės gėjimas, ar mums pavyks jį šiandien pasileisti. Ar mums pavyks pasileisti Simpsons Hit and Run, kuris dabar neatsako. Sužinosime kitoje drakonų kovos serijoje. Supratau, ačiū uždėmesi visiems. Video baigėsi net neprasidėjęs. Vaizdo įrašą remia Eneba. Neturi ką žaisti? Panaudok promo kodą DAMAGEPLANAS ir gauk 3% nuolaidą bet kuriam pasirinktam žaidimui. Eneba.com. Mums pavyko, žaidimas veikia. 2003 20th Century Fox Film Corporation. Ok, važiuojam. Aš pasiruošęs, aš užsivedęs, užsihypinęs. Pagaliau pažaisime Simpsons Hit and Run. Taip. Tai čia man viską perskaityti reikia. All rights reserved, Fox Interactive and the Simpsons Hit and Run and the associated logos are interpreted as of 26 Fox. Vindy Rusijos jau dėvėl pajūtiko, taip, perskaičiu. Pagaliau, Vivendi Universal Games, taip, skipinam greičiau, taip. Toliau, žaidžiam. O, tu dieve, kino teatrį reikia nekalbėti, Gracie Films, taip. Dar vienas logo. Radical Entertainment, taip, kada žaisim? Du debesys, pagaliau miegantis Homeris, jo didelis pilvas ir new fucking game. Taigi, zdarova žiūrovai, pagaliau po ilgo laukimo, po ilgų kančių aš pasileidau šitą žaidimą ir esu pasiruošęs prisiminti savo vaikystę ir pasižiūrėti, kuo šitas žaidimas toks geras buvo vaikystėje. Taigi, mažiau šnekų, daugiau darbų, varomi veiksmą ir spaudžiame new fucking game. Ir Homerį nekasyk subinės, viską mačiau po galais. Kasgi čia? Moneta. Hei, čia klaunas Taškis. Vaikučiai visi įsijungia televizorių vaikučiai. Ir ne tik vaikučiai. Šiandien jums pareklamosiu naują gėrimą. Baskola. Pats geriausias gėrimas pasaulyje, kurį jūs privalote visi nusipirkti, ponai. Ir mano gerklė tuoj atsisakys dirbti, nes po galai šitas balsas yra toks sušiktai užtisantis. Gerai, nuostabu. Eilinė reklama. Reklamuoja Baskola. Ir aš, žinokit, esu painfluencintas ir aš tikrai ją nusipirksiu. Baskola. Privalau gauti Baskolą. Tikrai taip, varom į parę, nusiperkam kolos, pageriam, atsigavinam šią karštą dieną. Ir 2003 metų gėjimas, kuris užima gal nedaugiau gigabaitą. Ir loading screenas. Fucking loading screenas. Ilgas, nuobodus, šiknas kilinis loading screenas. Negana to pradžioj turėjau pusvalandį laukti, dabar dar pusvalandį lauksiu. Kaip suprantu, tutorial misiją turėsime. O, Mardžia, labas, sveikutė, tutorialai kažkokie. F1 spaudžiam, viską disablinam. Nesvarbu, kad žaidėm prieš 20-metį beveik šitą žaidimą, mes viską iš intuicijos jau žinom. Gerai, Mardžia, zdarova. Homer, dieve brangus, gal galėtum nupirkti šiek tiek atsigerti ir pavalgyti ledų? Labai karšta vasaros diena, gal galėtum tai padaryti? Nežinau, šiaip iš tikrųjų nenorėčiau to daryti, bet padarysiu, gerai? Važiuojam, pirmoji misija, the cola caper, go to the quickie mark and purchase some ice cream and cola. Paprasta, lengva, tutorialinė misija, nupirkti ledų ir kolos ir dar prieš tai nuvažiuoti į parduotuvę. Easy peasy lemon squeezy, davai, pasižiūrim kas čia gero, sėdam į savo mašiniuką. Press action. Kuris mygtukas yra action? Enter? Ne? O, pelės mygtukas, nuostabu. Nu ką, važiuojam? Atsargi! Nu pizdėts iš karto mokyklos autobusiukas atsitrenkė. Davai judam. Opa, susitaisom iš karto. Wuhu! Kas čia per skrydis? Kas čia per pogalais fizika? Nesitikėjau tokio skrydžio. Kažkaip labai prastai pradėjom, tai davai pamirškim visą tai, ką tik patyrėm. Ir davai gražiai prisiparkuokim, nu nedaužyktų tos dėžutės. Prisiparkuojam, kad niekas neprisiknistų, kad pirkau teisės. Va taip va. Ir žinokit, iš karto užkliuoma šitas raudonas mygtukas. Nu blema, pamatau raudoną mygtuką, tikrai paspausiu šį. Ir kas įvyks? Nuostabu, štai dėžės pakilo, wow, super, labai gražu. Štai, gėrimo automatas strikinėjantis, į kurį aš truputėlį galvą sukišti galiu. Sveikas, eipai, zdarova. Ei, duok man kolos, alaus ir viso kito mėšlo, kurį čia turi, dėdė. O kokią norėtumėte alaus, ponaitė? O jums kartais nesakė Marčia nupirkti kolos ir ledų? Ne, nieko jį nesakė, man užteks, kuo turi. Gerai, ledai ir... Nu, okei, nusipirkau. Super, misija įvykdyta, wow, va čia tai misija, Hebro, nuvažiuoti į parduotuvę, nusipirkti ledų ir kolos, visai kaip per kokį žaidimą Postal 2, kur pirmoji misija yra nusipirkti pieno, bet
iš savo gamerio patirties galiu sakyti, kad paprastos misijos tik iš išorės gali atrodyti paprastos. Viduje jos yra gerokai sudėtingesnės ir man atrodo, čia kils dar keblumų. Arba ne, arba gal čia iš tikrųjų paprasta misija ir tiesiog kaip tutorialas. Apsižiūrėti, kas mieste gero, kaip čia viskas važiuojasi ir taip toliau. Ir svarbiausia, chebra, nepamirškite, kai šnekate, vairuojate, žiūrėkite į prakeiktą kelią, nes patrenksite žmonės, pasižiūrėkite. Homer ir Lisa pamiršo savo mokyklos projektą. Ar tu galėtum jai nuvežti? O, kodėl aš tai turiu daryti? A, reikia paskubėti po galais. Gerai, gerai, padarysiu, aš tai nuvešiu, aš tą prakeiktą projektą, gerai. Aplenk principal Skinnerį to the school and give Lisa her science project. Nice, gerai, dar palenktyniausim su Lupiku. Va taip va, direktorius Lupikas, pasižiūrėsim. Išlups aš jam tą prakeiktą kailį iš jo, pasižiūrėsim, ką jis ten sugeba. Varom, važiuojam, rodiklis rodo į dešinę, šikau ir tapšnojo, traukis, moterį. Ką čia maišais, va ir Lupikas po galais, atsitrenkiau į medį, kurį iškirtau. Lupikai. Ei, Homeri, aš vežu savo mamą į mokyklą, gal gali nustoti? Va toks aš geras vairuotojas, be konkurencijos, varau, Lupikas, uosto, mano dulkės, pasižiūrėkit, čia easy peasy. Ai, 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 važiuojam, važiuojam, kur ta prakeikta mokykla po galais? Gerai, kad čia atstumai nedideli, tai mokykla jau visai ne už kalnų, aš esu pirmas, išdetraukitės, bepročiai. Per šitas pirmas 10 minučių aš jau partrenkiau keletą žmonių, tai tikrai nėra geras ženklas, žinokit, tai tikrai nėra geras ženklas ir štai, man pavyko, wow. Kasgi čia dabar, paspaudžiu space'ą, galvau užsinešiu, o čia nuresetino mašiną, varom greičiu, kol Lupikas neįsėdo į vidų, tai tiksliau neįlipo į mašiną, neįėjo į mokyklą, tai yra jau pinasi žodžiai nuo įtampos. Liza, Liza, atnešiau tavo projektą. Ačiū, tėti, tu pats geriausias, net nesitikėjau, kad tai padarytum padaryti dėl manęs. Ei, o kur žuvytė? Buvau labai alkanas, Liza, nepyk. Tai buvo projekto dalis. Bet vis tiek visai skaniai susivalgė. Na, ką padarysi, kitą kartą atvežk normaliai ir nevalgi, gerai? Gerai, whatever, man. Šiaip labai gaila, kad žaidime nėra titrų, aš negirdžiu, ką jie šneka, tai aš random nesąmonės šneku. Gerai, nu ką, nu išvalykit tą mokyklą, pažiūrėkit, kas čia darosi, caution wet floor, nu tai išvalykit, blema, paslys vaikai, po to, blema, turėsime problemų, gerai. Antroji misija įvykdyta, kokios misijos einasi kaip per sviestą, aplenkiau prakeiktą Lupiką, pasiėmiau iš Eipo parduotuvės ingredientų margį, tai realiai va, ir savo dukrai padėjau, ir žmonai, dabar gal Bartui padėsim, savo sūnui, pasižiūrėsim, važiuojam. Homeris nuo kiekvieno neligumo striksi kaip kiškis sėdiniai, pasižiūrėkit. Upo, oi, neligumas. Neligumas. Iš kelio bepročiai, važiuoja plikas psichopatas geltonas. Nors čia visi geltoni, bet whatever, man. Marge, ar tu vėl lauke? Nevelnio, einam į vidų, apsižiūrėsim, kas gero viduje. Ką gero ten turime, gal galėsime apsidairyti. Pavaikšti po kambarius ir vėl loading screenas. Fucking loading screenas. Labas, Marge, ką tu gero? Homer, reik pakalbėk su Nedu Flandersu, jis pasigėdo savo dalykų tam tikrų. Ką, kodėl aš tų dalykų tikrai nevogiu, aš nesuprantu, kas jam negerai, ir šiaip man nepatinka Flandersas, gerai, varom nafik. Kaip matau, nevelnio čia negalim niekur pasivaikščioti, apsižiūrėti, čia aptverta. O, seneli, labas. Ar jis ką tik pamojavo šuns indeliui? Supratau, dubenėliui? Okei, gal einam geriau iš tų namų. Flandersai, go to the Flanders house and talk to Ned. Nu, nedukai kas nutiko, nupiznam iš Nedo monetą. Sveikas, Nedai, kas negerai? O, kaiminėlį, kaiminėlį, šaunumėlį, kaip negerai, kažkas pavogė mano tam tikrus daiktus, kas galėtų tai pavogti po galais? Neįsivaizduoju, kas galėjo tai padaryti, keista, be širdžiai niekšai, aš negaliu patikėti, kad kažkas iš kaiminėlio neduko galėtų tai pavogti. Visiškai neprognozuojama ir netoleruotina. Man reikia išeiti, aš turiu savo svarbių reikalų. Supratau, eilinė situacija, Homeris Simpsonas iš neduko savo kaiminėlio pasiskolina daiktus ir jų negražina ir dar negana to apsimeta ir meluoja, kad jų net neturi. Taigi mano užduotis yra surasti 6 Nedo pamestus daiktus, kol laikas nesibaigė. Davai, varom. Flandersai, nesijaudink, dar vieną iš tavęs monetą skraidančią ore besisukančią nupizinsiu ir lekiam, sėdam gačiau į savo mašiną, kol nesibaigė laikas. Ir varom surasti tuos jo pamestus daiktus pagalais. Taip, kostiumas, taksidau, davai. Į vestuvės negalės nedukas varyt be kostiumo. Davai, kostiumas skraidantis ore. Fucking check. Taip, garsioji žoliapjovė, kurią pasiskolinu ir niekada negražinu, štai ir ji. Štai ir ji mano rankose. Vėl, kodėl po galais Nedo Flanderso daiktai skraido čia? Kodėl jie čia skraido ore? Atsargiai, beproti, aš skubu. O, labas, dėdė. Gal tu turi tą kulerį, šaldiklį tą, kurį tau kažkada paskolinau, ką, bičiuli? Nieko aš neturiu, aš po galais ne...
Ok, supratau. Ai, turi, dėdė, turi, viskas gerai. Šiek tiek netokį balsą padariau, pono, pamiršau vardą. Barnis, tai, Barnis. Barnio balsą netokį truputėlį padariau, bet žinot, labai didelė įtampa, labai skubu, laikas eina, Nedo Flanderso daiktai skraido vis dar ore, aš juos turiu surinkti per laiką, po galais mes turime skubėti. Nuotrauka, ką? Šeimos nuotrauka? Kokio velnio Simpsonas pavogė šeimos nuotrauką, pasiskolino? Kokiam tikslui po galais reikia skolintis kaimyno šeimos nuotrauką? Nu nesvarbu. Davai, patriukinam, opa! Blema, kaip neša į dešinę, kas čia per skrydis po galais? Ai, nuresetinau. Vis dar negaliu atprasti, kad space'as ne rankinio užtraukimas, o nuresetinimas. Gerai, kas čia po galais? Termosas kažkoks? Mano facecam'as užstoja jums paveikslėlį, bet čia kaip suprantu termosas pavaizduotas. Iš kaimyno skolintis termosą visiškai suprantamas dalykas, sakyčiau. O, mamytė. Gerai, kad paspaudžiu tą raudoną mygtuką, dabar žinau, kame reikalas. Čia greičiau skubam. Šokti galim? Opa, galim. Spaudžiu mygtuką, dėdė. Opa, greičiau, laikas tai eina. Taip, pasiemiu ir viskas. Varom į Flanderso namą, misijos sėkmingai įvykdytos. Kol kas misijos labai lengvos, be jokių problemų. Greitai, užtikrintai ir be jokių konfliktinių situacijų. Čia net realiai praeivių negali užmušti, jie tik nukrenta, va taip, žiūrėkit. Opa, aš jų net negaliu mirtinai partrenkti, aš tiesiog juos galiu paridėti. Atsargiai, Flandersai, beprotis važiuoja. Gerai, nedai nepyk, truputėlį pasikarščiavau. Flandersas, žiūrėk, radau tavo visus šešis pamestus dalykus. Koks netikėtas atsitiktinumas. Oi, ačiū, kaimynėliu, tu pats geriausias. Jėtus ir gutėliu, kaip gerai. Jėtus, Marija, tikiuosi, niekas daugiau nepavokštų mano daiktų. Taip, shut the fuck up, man. Kas čia per garsas buvo? Viskas, misija įvykdyta. Nice, labai džiugu, labai šaunu. Sėkmingai vykdau misiją. Drive to Simpsons House, ką tu pasakai? Ką man drivinti į savo namus, kai aš esu visiškai prie pat jų? O kur mano mašina, pala? Mano automobilis kartais nedingo? Nedingo. Kaimynėlė, gal galėtum patraukti savo mašiną iš mano kiemo, jį įsirėmusi į mano pagrindinės paradinės duris, tai yra. Supratau, gerai. Dėdė, atsargiai. Jėtus, Marija, kaimynėlė, atsargiau važinėk. Nes jis pasistengsiu, dėdė, nepyk, gerai, nepyk, viskas bus gerai. Štai supynės. Ai. Norėjau pasisupti, bet matau prisilietus prie supynių nevelnio nepasisupsiu, atvirkščiai. Eik tu, nafi, kas čia darus? Prie ko prisiliečiu, tas sproksta, užsidega arba sugriūna. Homer, tu vėluoji į darbą, gal gali paskubėti po galais algos, negausi ir dar atleistami iš viso. O velnės, kaip čia taip galėjo nutikti po galais, kaip aš galėjau pavėluoti į darbą? Flandersu ieškojau daiktų, o dabar vėluoju į darbą. Gerai, pyznam nafik, varom į darbą, apsižiūrim, ką čia turim, kaip matai, susipažinam su veikėjais po truputėlį ir dar su savo darbo vieta susipažinsime. Gerai, greičiau skubam. Šūdinai priparkuotas automobilis, nieko tokio, davai važiuojam. Pala, ką? Krusty Burger by the Cemetery. Pala, ne į darbą reikia, į Krusty Burgerio restoraną, supratau, nu tai važiuojam. Gal turime į darbą priešpiešus nusipirkti, mėsainiuką kokį gerą, davai. Kodėlgi ne, man tinka toks variantas, man visiškai toks variantas tinka. Kas čia kurmi? Kas čia vyksta, jau ne pirmą kartą šiandien? Paspaudžia nitras vairuotojas praeivis ir mane supyzina tiesiai į snukį. Wow, brutalu, blemba. Brutalu. Atsargiai, bepročiai, pažiūrėkit, iš mano mašinos rūksta dūmai. Dar betrūktų, kad sugestų. Ai, mano štai, pakeleivis, kolega. Lenis čia berotsa, ne? Ei, Homeri, aš Lenis, labas. Gla, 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 gla. Tla, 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 tla. Ei, nesupratau. O tai mes nevažiavome į misiją? Pala, ne, mano užduotis buvo į Krusty Krabą nuvažiuoti. Ai, ne, mano užduotis su Leniu pakalbėtų, tai kur Krusty Krabas dingo? Davai, varo. To complete this mission you will need to plow king. Purchase it from Bardi at a gasoline station for 100 spam coins. Gerai, use phone booth to access vehicles you already own. Gerai, supratau. Nu ką, reikia šokį šūdą nusipirkti, bet pas Bardi. Gerai, tikiuosi Bardi. O, Bardis man tiesiai prieš snukį ir pasitaisykim savo rūkstančią mašiną, nes... O, tu velnis ir vėl space'ą paspaudžiau. Gerai, prisiparkuokim vidury gatvės. Bardi, zdarova. Maika nusipirkti iš tavo mėšlą kažkokį. Kas ten per šūdas? Plaukingas. O, 100 PM coinų reikia, aš turiu tik M2. Oh my god, gerai, nu ką, nusipirksim, bet prieš tai reikia surinkti tam tikrą kiekį monetų, tai dirbam. Miesto chuliganas pardo privačią nuosavybę, kuri jam nepriklauso. Tu sutriu irgi nori galvą gaut, ką? Homeri, ką tu darai? Baik, prašau, nespardyk manęs, negalėsiu alaus atsigerti. Žiūrėkit. Čia yra sušikta policija. Čia yra policija. Aš galvau, jos nėra, pasirodo, jį tikrai yra, juk mėlyna ir raudona lemputė. Man prieš snukį žemėlapyje. Barni, davai, greičiau skolinuosi iš tavęs tą šūdą. Kiek jis kainuoja 105, turi 106 dar ir liks man. Perkam. Greitai, užtikrintai nusipirkau, be jokių problemų, plaukingas. Važiuojam.
Ir mano užduotis - destroy Smithers car before he gets to the power plant. Supratau, sunaikinti reikia mašiną. Savo realiai darbdavio. Darbdavio padėjėjo mašiną. Nu davai, važiuoja! Oh my god. Druskytės dar pabarstysim vidury baltos dienos vasarą. Vasarą barstysim sniegą. Tiksiau druską, super. Atsargi iš kelio chuliganai, kur jo ta mašina prakeikta? Quickie Marty jisai, ne? Gerai. Oi blemba, oi kaip aš apsirikau, kebra. Galvojau, čia pozityvus, nuotaikingas, geras, nesmurtinis žaidimas. Nevelnio. Naikinam viską, destroinam. Ir kas čia po galais per... Nu kas čia per šūdas? Įskrendu į tą stiklą su traškiu. Ir blemba, skrendu į tolį kaip nitras kokias pasileidęs. Gerai, štai ir mūsų tikslas. Viskas? Gerai, Smitheri! Tu sušiktas lavonas. Va taip, va, turėk bėdą, nevykėlė. Viską destroinau. Vsio. Jis atsitrenkė į medį, jam pyzė. Ale šita mašina labai lėta, labai lėta. Ei, Homer Simpsonai, baig taip elgtis, nes gausi į galvą po galais. Nieko aš negausiu, dėdė, tu pats ką tik susisprogdinai. Ta prasme, šio net nepaliečiau, jis pats susisprogdino. Nevykėlių nevykėlis. Viskas, misija įvykdyta. Varom į darbą. Drive to the power plant. Nice, su nauja savo mašinyte varom į power plantą. Šitas mašiniukas nors ir nėra labai greitas ir manevringas, bet sakyčiau, labai visai jis yra toks nesunaikinamas. Jaučiuosi kaip Terminatorius važiuodamas gatve. Svarbu, smagiai žaidžiasi žaidimas, to mums užtenka. Nu kas čia po galais? Kur fizika šitam žaidime? Kažkokie skraidimo blemba epizodai, kars... Išnyko mašina, matėt? Ta prasme, mokyklinis autobusiukas man prieš akis išnyko. Gerai, atsargiai, bepročiai. Trauktis iš kelio, kur mes sunervinot su šitom nesąmonėm. Kas čia vyksta? Neturiu paaiškinimo, hebra. Atsitrenkiu į tvorą ir kaip nuo batutų atšoku. Jau rūksta dūmai. Varom nafik į vidų. Į darbo vietą važiuosiu automobiliu. Atsargiai, trauktis iš kelio. Blema, čia tikrai nerizikinga situacija, nepavojinga. O, velnės. O dabar tai skubam nafik iš čia greičiau. Beprotis psichopatas į darbo vietą įvažiavo su mašina ir dar susprogdino ją. Taip, taip, taip. Neveltui aš Homeris Simpsonas, bepročiai jūs. Matau, visi kostiumai specialiais apsirengę aprangą, o aš blemba su baltais marškinukais, mėlynom kelnytėm. Be nieko visiškai. Gerai, štai kas liko iš mano mašinos, kaip matote, nieko gero, nieko gero. Štai ir mano darbo vieta, pasirodo, man niekur keliauti nereikia. Kasgi čia dabar? Atsiprašau. O, velnis, kaip aš galiu miegoti su tokiu dalykėliu? Ir kasgi čia yra dabar, ką? Sunaikinsime kameras, kad niekas nematytų? Ai, padėta kamera. Kabinete ofisiukė Homerio ir jis negali miegoti, tai mes turime sunaikinti tas kameras, kad galėtumėm darbe miegoti ir nedirbti. Sakyčiau, kaip blemba elektrinėje dirbant, manau, miegoti tikrai nereikėtų. Reikėtų žymiai labiau atsakingus žmonės priimti. Destroy all the power couplings before time runs out. Tai kol kas matau, misijos visos daugmaž identiškos, per tam tikrą laiką turi kažką sunaikinti, pagrobti ir taip toliau. Gerai, naikinam ir dar už naikinimą monetėlių gaunam. Davai, dirbam, trauktas iš kelio, čigonai, ko čia prišoko dabar? Va, į kitą aukštą keliaujam. Oh my god, štai radau, aaa! Ką tu darai? Kilnojas jis, matai, davai, davai, supratau, supratau, va čia va, viską. Aaaa! Nukritau, dieve brangus, koks valdymas čia jautrus. Vieną sekundę kažką vos pusteliu jau. Ak, tu nafi. Kurmi, nespėsiu. Dar 7 reikia surast. Nu bandom. Gerai, susikaupiam viską. Susikaupimo režimas įjungtas. Neskubam niekur ir būsim pirmi. Neveltui yra tokia patarlė. Neskubėk ir būsi pirmas. Monetų mums nereikia dabar. Ar peržuksim į kitą pusę? Bandom. Šikau ir tapšnau, hebra. Šikau ir tapšnau su tokiais šuoliais, blemba. Savo galvą prasiskelsiu greičiau ir laikas jau tuoj baigsis. Ratatata! Nu tai kad neperšokas to rašyknis šitas praplikęs blemba. Neperšokai kitą pusę, nu gerai. Reiškia ir nereikia ten šokti tikriausiai, varom kitur. Šogi tu į viršų, ką tu dirbi. Spardom viską. Stogu, langu, į bagažinį. Blema, laikas žinokit jau į pabaigą, man tai visai nepatinka. Man tai visai nepatinka... Štai, viskas, du liko. Labai gerai. Ne! Aik tu nafi, ką tu darai, sutriau tu. Ašgi pralaimėsiu. Blemo, vaikų lygio žaidimas, o aš jau feilinu. Kaip visada, nieko iš manęs kito ir nereikia tikėtis. Gerai, laukiam. Nesikasyk subinės, dėdė. Va taip, pavyko, kur paskutinis? Kur paskutinis, štai ir jis. Ačiū dievui, spėjau. 5 sekundžių nepilnų liko, bet aš spėjau. Ei,
Misija įvykdyta. Sėkmingai. Su šiek tiek nesklandumu, bet vis tiek sėkmingai. Va dabar kameryčių nebebus. Vsio, galėsime darbo vietoje miegoti. Viskas, baigėsi darbas? Į savo šlikščias šeimas sakė degėlą sugrįžti, super. Šiandienai užteks, labai smagiai pažaidžiau, labai iš tikrųjų smagus geimas, smagu prisiminti vaikystę. Nostalgiškas geimas, klasika, legenda, įdomios linksmos misijos. Grafiškai irgi atrodo žaidimas tikrai puikiai, kadangi tai yra animacinė 3D grafika, tai kad ir koks žaidimas senas, vis tiek akių grafika nebado. Tikiuosi jums patiko, žiūrovai, jeigu patiko, paspauskite laiką, parašykite komentarą ir sprendžiant iš jūsų atsiliepimų ir paspaustų laikų, žiūrėsim ar tęsime šitą žaidimą toliau ar ne. Taigi ačiū dar kartą, kad žiūrėjote ir iki kitų video. Iki.